But this game show us what kind of job is waiting us in playoff. And very tough game. Now we can find many alibis for our team, for Letka Belis, but I don't want that. We didn't play well 30 minutes. In last quarter we start play defense in on higher intensity, and we made some big shots, especially Valinskas, and at the end we won. At the end we again make some, I don't know how to say, maybe it's too sharp, some stupid things. We cannot lose the ball at the end and receive 3-point shot, but at the end we won, and players now know what kind of job is waiting in playoff. Šios rungtynės parodė, koks sunkus mūsų darbas laukia atkrintamosiuose. 30 minučių nežaidėm gerai, bet paskutiniajam kilnėje pradėjome gintis kiečiau. Ir Paulius Valinskas pataikė kelis svarbius metimus. Mes pasivijome paskutinėmis akimirkomis, padarėme kelias nereikalingas klaidas, bet smagu, kad išsaugome pergalę. Dar kartą pakartojo treneris, kad žaidėjai dabar matys, kokie sunkumai mūsų laukia atkrintamosiuose. Labas vakaras. Na, mintis tokios, trys neblogi keliniai. Ketvirtam kelinį šiek tiek pristabdėm savo polimą, priėmėm kelis blogus sprendimus ir sunkius metimus, aišku, buvo ir lengvų metimų, kurių nepataikėm. Leidom Lietkabeliui bėgti greitas atakas, sumetė tos pigius taškus ir gale sėkmė šypsojusi jiem, tai sveikinu su pergalė.